Tvarku. Na, Evgenija, tai žiūrėk, ar dar yra kažkokių priežasčių, dėl kurių tikrai verta būtų sudėlioti šitos studijos? Kas dar vat, paskatintų, kas žmogaus gyvenime turėtų vykti, kad jis nuspręstų viskas, nori tenais būti? Aš manau, kad aš jau pasakiau keletą, bet pasakysiu, pavyzdžiui, dabar dar vieną priežastį, ką aš irgi mokinsiu, ką pasidalinsiu, kaip tai daroma. Kaip atspėti, kas bus po 10 metų? Aš jums taip akivaizdžiai parodysiu ir papasakosiu, kaip galima atspėti. Be abejo, išduosiu paslaptis, kurias aš keliaudamas po pasaulį, analizuodamas ir turėdamas statistiką, kaip suprasti, kaip žinoti, kas bus po 5-10 metų. Nesgi labai svarbu suprasti, kas atsitiks su pasauliu, kuris eina, nes tai leidžia jums pataikyti į tą, sakykime, evoliuciją ir būtent viršūnės. Nes kai dažniausiai mes vejamės, mes atsiliekam, mes tampam kažkokie, nežinau, atsiskyrėliai, nesakykime, nuo tos evoliucijos. Todėl parodyti, kaip daroma ta prognozė. Kodėl, kaip man, aš kuriu ką nors darau, kodėl aš pataikau, kodėl aš kažką atrandu tokio, ko visi sako, o, kaip šito trūko, kaip reikėjo senai, kodėl niekas to nepadarė. Tai va šitas labai svarbus. Tai pagalvok, Virginijau, ne, net šitą vieną žinot, jau verta atvažiuoti. Aš manau, užtenka, daugiau nieko nepasakosiu, nes dar svarbiausia tai, kad visi gaus atsakymus į savo klausimus. Jie galės individualiai manęs paklausti, nes bus žmonių nedaug, net 300, ne, ir bus tai ne 2 valandos, 3, o tai bus 2 dienos, ir bus su nakvyne, ir tiesiog bus vau. Wow. Aš pats labai laukiu, turbūt labiau laukiu už kitus, kas atvažiuos. Nes spręsdamas jūsų situacijas, problemas, aš augau kaip pats, kaip asmenybė be abejo, ir toliau galiu jums padėti dar daugiau ir dar labiau. Taigi, registruokitės, atvykite, apačioje nuorodą, spauskit greitai ir pasimatysim jau šį šeštadienį.